Sveikas, Valdai. Sveikas, Elgi. Sveiki, ačiū visiems, kas mūsų remet. Mes šiandien su marškinėliais, nes karšta, mes rašom šitą laidą trečiadienį. Vasara. Vasara, jo. Nu, tai šiandien labai rimti dalykai. Technologijos. Jo, apie technologijas. Nes matom karą šalia ir visą laiką visiems kylo, kaip čia su tom technologijom, ar jos čia viską lemia, ar čia žmogiškasis faktorius. O kokios problemos yra tų technologijų? Ar yra lietuviškų technologijų? Mhm. Ar yra? O kodėl nėra? Ar yra kažko, žinai? Ir vat žmonės, nes nelabai apie tai mes daug žinom, ten kas labiau domisi, ten, tai tie gal ir žino, bet šiaip žmonės tai žino mažai. Kažkokios nuogirdas, kažkokius bendrus dalykus. Tai va, bet aš nemanau, kad mes čia per vieną kartą viską apžiosim, tai aš manau, kad reikėtų pasimti gal kažkokį vieną tokį pavyzdį, Ir paskui jau ten, jeigu jau kils kažkokios tai revoliucinės idėjos, tai tada peršoksim į mūsų laikus, ar gerai? Ne, žinoma, kaip pasakysi. Gerai. Tu profesorius, aš tik docentas. Nu taip, tai va, tai vienu žodžiu yra toksai įdomus daiktas, kad technologijos vystosi labai skirtingai taikos ir karo metais. O be abejo. Ir pradėkim gal nuo paprastos taikos. Čia šitą vietą kaip neprisiminsi Jeremy Clarksonas, kai pasakė, kad jis taip nori, kad vėl būtų karas, nes tada galbūt greičiau bus pagamintos ausinės, kurios nesusipainioja. Nu tai va, tai esmė yra tokia, kad tas taikos metas, jisai yra nepalankus technologijom, todėl, kad žmonės galvoja, kad sekančio karo nebus. Arba jisai bus kažkoks tai toksai, kuriam galbūt labai technologijų didelių nereikės. Arba reikės tik kažkokių tai tokių technologijų. Tai tas toksai neiškumas, ko reikia, nėra didelės motivacijos. Tuo metu gal ypatingai pasibaigus vienam karui visiems rūpi, kaip čia sutvarkyti ekonomiką, spręsti socialinės problemas, ten dar kažką padaryti. Na, žodžiu, po karo visi mažiausiai galvoja apie karą. Ir dažniausiai tos technologijos eina toliau. Tiesiog ta pati ginkluotė, kas ten tuo metu buvo, jinai taip ten kokius 10 metų ta pati lieka. Tai ten, nežinau, antro pasaulinio karo tankais dar ten važinėjo, turbūt ten dar 20 metų visi ir taip. Net ilgiau dar kai kuriuose valstybėse. Pačiu Izraelis, sakyčiau, ne? Nu, tai taip, nu, tai ar ten modernizuoja truputėlį, nu, tai jau kam keisti? Nu, tai pinigų nėra, čia turiu, jų paprastai perteklius būna. Įdomiausia, kad geriausi ginklai, iš esmės, atsiranda karo pabaigoje. Jau kaip nelabai yra kada jos panaudoti, reiškiasi, tai, nu, tai jie vat yra. Ir jis... Baisus didelis tankas IS, Josif Stalin, ten trečias, man atrodo, buvo dar karo metais toks monstras ir atrodo jis gerai. Jo, bet jisai, reiškia, tai kalbėsim apie tankus šiandien, tarp visko daug kalbėsim apie tankus, bet vis tik tai, reiškia, ta, kokia yra situacija. Nu ir tada, o žinios apie karybą yra aukščiausio lygio. Nu, tie žmonės tik kariavo, jie viską žino, jiem ten paskirtas atsakingas pareigas ir jie pradeda sakyti, žiūrėkit, sekantis karas bus toks, vat, reikia daryti taip. O kiti sako, nesąmonė kokia, kai aš nega. Taigi va, nesenai buvo karas, mums viskas aišku. Taiškia, tų žmonių įžvalgos dažniausiai niekam neįdomios ir jie tenai purkštoje, nervuojasi, laksto, reiškia, nu, geriausiu atveju sukuria kažkokią organizaciją, kuri... Čia, kurių žmonių, tų, kurie, vadinkim, progresyvus, kurie sako, kad karas sekantis bus toks ir toks, ar tie, kurie sako... Jo, nu, tai taip, nu, yra žmogus, pavyzdžiui, jisaigi supranta, kad nu, moderniausias lėktuvas atsirado ten 3 dienos prieš karo pabaigą, patyrimo ten minimaliai, bet jau buvo tas, ko reikėjo. Tai kitaip sakant, labiausiai jautri vieta pasibaigus kažkokiam vienam karui, tai yra mūsų įsivaizdavimas būsimo karo. Kaip jisai atrodys? Ir pagal tai ateina užsakymas. Arba neteina užsakymas. Arba nėra užsakymo. Arba dar kažkas yra. Ir reiškia tokiam taikos metu ypatingai pasibaigus vienam karui žmonės susiduria su lėšų stygium ir neapsibrieštumu, o ką jam reikia padaryti. Na ir tada tie žmonės, reiškiasi, dažniausiai, kaip jie dirba, reiškia, tai arba ten kažkoks entuziastas, kuris savo lėšom tą daro, arba tai yra žmogus, kuris reiškia, daro 2 paskirties daiktus, nu, taip prasme, civilinis daiktas, bet jį gali panaudoti ir karybai. Nu, tai čia burtininkai. Nu, ne visai burtininkai, kai kurie, pavyzdžiui, daro 2 paskirčių daiktus, yra burtininkas, gerai, aš jau galvo. Nu, pavyzdžiui, vat, sakykim, po pirmo pasaulinio karo vokiečiams turėjo turėti povandeninius laivus. Uh-huh. Nu, bet jie niekur nedingo, tie inžinieriai. Nu, tai jie kažkam buvo reikalingi. Nu, taip pat kaip yra tie garsus Junkers, jeigu 88-as buvo civilinis lėktuvas, pašto vežiojo.
Nu, jo, dar, tai čia yra tas dvigubos reiškia, paskirties daiktai, nes nu, natūraliai tiesiog reikėjo lėktuvo. Nu, bet jie dažniausiai, kadangi vis tiek visi žino vieną geležinę taisyklę, didžiausias biznis bus karo metu. Ir žino, kad nelabai ką ten ta valstybė turi. Ne? Nu, tai vis tiek tokia versija maždaug sukuria. Va. Nu, tai vis tiek bazė ta pati, bet galima naudoti ir tą mane. Lygiai taip povandeniniai laivai buvo kuriami tenai, kur tenai. Švedijoje kažkas kažką darė, kiti tenai Pietų Amerikoje, kur tai dirbo. Nu, vienu žodžiu, tie žmonės nežūsta net. Nu, tai jie ten kažką tokio daro. Jie išlaiko tą. Nes kur yra problema? Žmonės galvoja, kad tam išradime tai svarbiausias yra tas generalinis, genialus žmogus, vyriausias inžinierius. Nepanašiaus. Jam reikia visos komandos kiurėjų, kurie žino tą know-how, kaip sukurti technologiškai vieną arba kitą operaciją. Ir jeigu tu jiem neduodi darbo, nu, tai jie išsibarsto, tai jie išeina. Išeina į automobilių pramonę, ten išvažiuoja į užsienį, dar kažkur, tai nieko tiesiog nelieka. Nu, tai natūraliai, kad vis tiek kažkokios sankaupus jų yra, jie išlaiko tenai suvokimą, kad jie po vieną nieko tiek nepadarys, kiek gali padaryti kartu ir jie kažkaip tą sunkius tos taikos metus, jie kažkaip tenai praleidžia. Ir tos technologijos yra kūriamos, bet jos yra kūriamos dažniausiai, na, neturėdamos to rimtos paramos. Ir, sakykime, tas pirmas dešimtmetis po vieno karo, jisai būna toksai, vat, toks, nu, tai čia, vadinkim, į pokario laikotarpį, ne, toks, vat, keistas, toks, be rimtų proveržių. Bet per tos 10 metų dažniausiai jau atsiranda galimybė žmonėm apibendrinti buvusio karo patirtį ir pateikti jau kažkokias tai doktrinas. Daugiau ar mažiau išbaigtas. Nu, bet maždaug turbūt taip atrodys būsimasis karas. Tai pagrindinė tema, visi diskutuoja. Ir kai kurie darbai yra unikalūs. Aš savo bibliotekoje, vat, kaip tik prieš čia ateidamas, iškia, susiradau tokią fantastišką knygą antro pasaulinio karo patirtis, iškia, vokiečių kariuomenės, įvairių sričių žmonės, po karo praėjus, kuriam tai laiko, parašo apibendrinimus. Vat ką jo nuomonė reikėtų, ką atkreipti dėmesį, kas buvo gerai, kas blogai, kurioje vietoje klaidos. Atsiranda tas žinojimo lygmo. Tai jisai, jeigu mes skaičiuotume, pavyzdžiui, pirmo pasaulinio karo pabaigą 18 metais, nu tai kažkur apie 28-30 metus vat, jau ateina tos tokios doktrinos kažkokios, kažkokia patirtis, jau kažkam ir noris jų paklausti, kitol niekam neįdomu, ten karas baigės. O dabar, reiškia, jau prasideda ir tada, jeigu ta valstybė neturi kokių nors apribojimų, tai jinai pradeda jau kažkokius bandomosius daiktus kurti. Nu, dažnai panaudodami dar tos ano karo galo kažkokius išradimus, dažniausiai eksperimentinius variantus tokius, ir juos jau pradeda auginti, nes tuo metu ekonomika pradeda atsigauti. Nes 10 metų, tai tu tiesiog visi ten atsistatinėja sugriautus pastatus ir panašiai. Na ir tada jau prasideda, reiškia, jau tų toksai kūrimas, jau kūrimas. Nu ir ten dabar iš karto, kada yra kūriama, vis dar mažai pinigų, bet jų jau yra šiek tiek, jie tada pradeda klausti, o ko reikia. Tai va dabar mes